visada bus vėluojančių, bet, bet eigoj prisijungs, taip sakant. Šiandien mes turime labai aktualią temą. Tarp kitko, parašykit, ar, ar gerai girdisi. Nes aš vis pergyvenu dėl, dėl to garso. Jo, viskas gerai. Labai gerai, puiku, puiku, ačiū tada. Nu va. Tai ši tema buvo aktuali visada, visais laikais. Nu, dabar, kadangi pasaulį vyksta nelabai gražus, nelabai malonus, taip sakant, įvykiai, aišku, kad šitų visų problemų psichologinių tik tai daugės. Ir mes turim, taip sakant, jas suprasti, perprasti, pasiruošti, nes mes turim galimybės, turim galimybę padėti žmonėms. Taigi, depresija tai yra, taip sakant, oficiali medicininė sąvoka. Ta, kurią mes dabar matom. Galit perskaityti patys. O bendroj sumoj mes visi žinom, kad tai praktiškai jau toks yra būtinis terminas. Jeigu nuotaikos nėra, ar kažkas ne taip, ar žmogus mums atrodo liūdnas, nu ką mes iš karto sakom, sakom, tau ką, depresija, sakom. Tai va, iš tikrųjų, tai yra visas simptomų derinys. Labai svarbus momentas ne tik prasta prislėgta nuotaika, bet ir malonumo jausmo praradimas. Ta prasme, niekas nedžiugina. Nu ir aktyvumo sumažėjimas. Dabar simptomai. Labai atsiprašau. Taip, vaikai. Atsiprašau, tai pratesim. Vaikai, šunys. Kai iš namų skaitai, tai aišku smagu, bet būna visokių netikėtumų. Tai va, tai depresijos simptomai. Čia, ta prasme, kaip oficiali medicina žiūri į depresiją. Ir depresijos simptomai tai yra energijos stoka. Nu, aišku, tie žmonės, kurie neturi, taip sakant, nuotaikos, jie nėra tokie energingi. Kūno masės mažėjimas. Dingsta apetitas, žmogus nevalgo, atitinkamai krenta svoris. Bet aš nuo savęs pridėčiau prie tos oficialios medicinos sąvokos, kad gali būti ir svorio didėjimas. Nes kiti kaip tik pradeda valgyti ten po visą, po visą kepalą baltos donos ant nakties. Dar užsitepė visą pakį sviesto ir, ir, ir uždėjo didelį gabalą dešros. Visi reaguoja skirtingai ir pas vienus tai būna, sakykime, apetito mažėjimas, o pas kitus tai būna kaip tik tas depresinis valgymas. Dėmesio koncentracijos pablogėjimas, sunkus, ta prasme, koncentruoti mintis savo. Bendras nuovargis, silpna. Sutrikęs miegas. Sutrikęs miegas, ta prasme, tai nebūtinai būna grina nemiga, apie kurią mes šiandien kalbėsime, bet tai gali būti ir depresijos simptomas. Malonumo jausmo neteikimas. Ta prasme, nu, vat, kad, kad ir ką tu darytum, tu vis tiek nuo to tau malonumo nėra, niekas nedžiugina. Mintis apie savižudybę. Jeigu tokių minčių atsiranda, tai iš karto galima sakyti, kad tai yra tikrai, tikrai depresija ir depresija pakankamai rimta. Apatija, nu, ta prasme, vat kaip ta mergaitė nuotraukai sėdė, nieko jai nereikia, niekur jinai neįna, nieko jinai nenori. Interesų ratų susiaurėjimas. Atkreipkit, mėlėjai, dėmesį. Atkreipkit dėmesį. Jeigu susiaurėja interesų ratas, jeigu tave domina tik tai televizorius, tai jau yra depresijos požymiai. Nes iš tikrųjų depresijų yra labai daug ir depresijų labai daug slaptų. Žmogus, sergantis depresija, gali pats to nesuvokti. Ir tada galima depresiją sumaišyti su kitom lygom. Kadangi psichosomatiniai simptomai būna labai labai įvairūs.
Та прасме, сергант депресия ir netgi neįtariant, kad jūs sergate depresiją, jūs galit patirti, pavyzdžiui, infarktą. Ir tai bus pilna infarkto simptomatika. Ir viskas bus ir skausmai ten, ir šaltas prakaitas, ir mirties baimė. Ir atvažiuos greitoji, ir ašis kardiogramą, ir sakys, kad šiaip tai viskas gerai. Tai gali būti alergija, sakykime. Kažkoks bėrimas ant odos, nežulys kažkoks, ir jumis gydys dermatologai tepaliukais, o tai gali būti depresijos požymiai. Tai gali būti labai įvairūs skausmai. Galvos skausmas, nugaros skausmas, sąnarių skausmas, o iš tikrųjų nei artrita, nei artrozės, nei bakterijų lygos nėra, o yra depresija, kurios jūs net neįtariat. Ir tokiu atveju aš manau, ateityje tik tai daugės. Dabar įdomus faktas, kad depresija buvo žinoma nuo senų senovės. Tik tai Hipokrato laikais, žinot, kas toks Hipokratas, ne? Tai Hipokrato laikais depresija buvo vadinama melancholija. Mes ir dabar kartais tą žodį pavartojame, kai matom kažkokį žmogų tokį nuliūdusį, susimašiusi, sakom, melancholikas. O iš tikrųjų, iš kur tas žodis atsirado? Hipokrato laikais buvo jau atlikami lavonų skrodimai. Ir jeigu mirdavo žmogus toks, sakykime, nu, nelabai linksmas, nelabai populiarus, ne visuomenės siela, taip sakant, nu, žodžiu, toks depresikas, ir skrodimo metu atkreipdavo dėmesį Hipokrato laikais gydytojai į tulžės pūslę. Prapjautavo tulžės pūslę ir žiūrėdavo, ką ten reiškia aptiks. Tai vat Hipokratas pastebėjo, kad kai toks depresinis žmogelis, depresyvus žmogus miršta, skrodimo metu tulžys būna jodos spalvos. Tiršta joda tulžys. Ir šiaip tie visi sangvinikai, melancholikai, tie charakteriai, taip sakant, tipažai pagal Hipokratą, viskas bazavosi ant skrodimo rezultato ir tulžies. Kokios spalvos ir kokio tirštumo reiškia žmogaus tulžys. Kodėl taip gaunasi? Nu, pradėkim nuo to, kad tai iš tikrųjų yra tiesa, nes Hipokratas buvo pakankamai rimtas daktaras ir atliko, taip sakant, pakankamai daug bandymų ir tik po to padarė išvadas visą savo. Bet galim daryti prielaidą, kad depresyvus žmogus, jisai ir, sakykime, nedalyvauja kažkokiuose renginiuose, negauna malonumo, sakykime, nuo kažkokio ten skanaus maisto, apskritai valgo nedaug, valgo retai ir to pasiekoje sutirštėja tulžys. Nes tulžys tirštėja nuo to, kad mes ilgą laiką nevalgome, ir tulžys pradeda tulžės pūslėje koncentruotis, tirštėti ir keičia netgi ir spalvą. Tai va, taip kad nuo Hipokrato laikų depresinė ta būklė buvo siejama kažkodėl su tulžim. Dabar kaip mes galim pamatyti depresiją, net jeigu jūs neįtariat, kad žmogus atėjo depresyvus pas jūs ir pats jisai to nesuvokė ir nepripažįsta. Šiuo atveju reikėtų atkreipti dėmesį į energetiką. Energetika bus kaip taisyklė labai, labai prasta. Vat kaip pavyzdys. Šitas, pavyzdžiui, testas čakro, nu, taip kažkaip panašiai gali atrodyti. Nu, gal ne taip baisiai, čia aš labai jau baisų variantą paėmė. Čia siaubingas buvo tyrimas tiesiog. Bet iš tikrųjų, gal šiek tiek geresnis, bet energetikos grafikas, aurograma, bus irgi labai prastos būklės. Ir tada galima įtarti, ypač jeigu jūs nerandat kažkokios tokios patologijas, ten, sakykime, nu, vat, skauda ten sąnarius, streptokoko nėra, chlamidijos nėra, mikoplazmos nėra, uždegiminio proceso nesimato, bet skauda sąnarius. Nu, arba dar kažkokie ten simptomai, kurių neįina paaiškinti kitaip. Tada atkreipkit dėmesį į energetiką, ir galit daryti prielaidą, kad tai yra depresija ir čia reikia kapstyti giliau. Dabar, kokios priežastys? Tokios esminės. Čia
Не visai jau medicininė informacija, čia taip sakykime mano išvalgos. Pirmiausia, depresija atsiranda dėl kažkokių nepriimtinų gyvenimo aplinkybių. Tarkim, mirė artimas žmogus. Nu, savaime aišku, kad mes pakankamai sunkiai toleruojame tos netektis ir aišku, bent jau kuriam laikui atsiranda depresinė būklė ir tai yra visiškai suprantama. Dar pridurčiau, kad kalba eina apie nepriimtinas aplinkybės, kurių dėl kažkokios priežasties neįna eliminuoti, neįna nieko pakeisti. Nu, pavyzdžiui, jeigu myri artimas žmogus, jūs jo jau neprikelsit. Arba, pavyzdžiui, gyvena moteriškė su vyru alkoholiku, kuris prieš ją smurtauja kiekvieną kartą išgėręs, bet jinai taip įsivaizduoja, kad negali jo palikti, ar jinai ten dėl turto kartu gyvena, ar dėl vaikų, na ir aišku, jie irgi bus depresija. Arba dirba žmogus tokiam labai nemylimam darbe, kur patiria nuo viršininko pastovų mobingą, madingas žodis, dabar labai mobingas, arba šiaip jam ta veikla nepatinka, na bet jisai vat neturi daugiau kur dėtis, ir jisai save kiekvieną rytą verčia keltis iš lovos, pusryčiauti ir eiti į tą prakeiktą darbą, kurio jis iš tikrųjų neperniša, nekenčia. Tai vat tokie dalykai ir veda prie depresijos. Ta prasme, paprastai kalbant, depresija tai yra, kai kažkas jūsų gyvenime jūsų netenkina, bet jūs nedrįstat arba negalit nieko pakeisti. O tai yra depresija. Nu ir aišku, tokie dalykai vaistais nelabai gydosi, ne? Toliau, kas dar gali išaukti depresinė būklė? Hormonų sutrikimai, ypač aktualų moterims. Po gimdyminė depresija, tai yra ypatingai dažnas variantas, vos ne 100%. Kodėl? Todėl, kad staiga keičiasi hormonų fonas. Neštumo metu placenta išskiria visą kokteilį hormonų, sukeliančių euforiją, gerą nuotaiką, geresnį savijutą. Nu, mes čia nekalbam, aišku, apie toksikozinius neštumus, kalbam apie neštumą be patologijos normalų. Ta prasme, ta neštukė, jinai jį skraido, jai linksma, gera. Ir jinai pripranta per visą neštumą laikotarpį prie to, taip sakant, dopingo hormoninio, laimės hormonų, kurios išskiria placentą. Ir tik tai takšt, gimdymas, ir gimsta vaikas, ir gimsta placenta, ir placentos nelieka. Ir tas dopingas pranyksta. Plius keičiasi gyvenimas. Atsiranda kažkas toks rėkiantis, klikiantis, reikalaujantis dėmesio, kuris neleidžia naktim mėgoti. Visiškai, kuriam laikui pranyksta laisvė judėjimo. Ai, nori judėti, judėk kartu su kūdikiu. Žodžiu, atsiranda daug rūpesčių ir labai, labai dažna mamytė krenta į depresiją. Ir labai gaila, bet apie tai labai mažai rašoma, labai mažai kalbama. Gimdymas ir neštumas visur pateikiami kaip didžiulis džiaugsmas, kaip didžiulė laimė. Nu, tai iš tikrųjų yra tiesa, tai yra laimė, bet tas suvokimas ateina vėliau, o pradžioje ateina depresija ir niekas apie tai neįspėja. Ir paskui prasideda gyvybės langelė ir taip toliau. Tai va, kitas, sakykime, naujas laikotarpis, naujas periodas moters gyvenime, tai klimaksas. Tai irgi labai rimti pokyčiai, irgi galintis išaukti depresinę būklę. Nes moteriškų hormonų, estrogenų fonas visą gyvenimą vėlgi saugo psichiką, ramina nervus, reguliuoja kraujo spaudimą, ir šiaip apsauga nuo daugelių problemų ir ligų. Ir kai tas hormonų fonas pradeda mažėti, pradeda nykti, nu visiškai neišnyksta, bet smarkiai sumažėja, atitinkamai smarkiai keičiasi ir pasaulio suvokimas, ir nuotaika, ir sveikata, ir viskas, viskas. Atsiranda visokių simptomų, kaip šokinėjantis kraujo spaudimas, karščio pilimai, sutrinka miegas, padidėja prakaitavimas, nuotaikų kaita, žodžiu, ir labai dažnai būna ir depresija šitame, taip sakant, komplekte. Tai vat šito irgi nereikėtų pamiršti. Nu ir skydliaukė. Skydliaukės hormonų trūkumas gali sukelti depresiją, kadangi žmogus pasidaro vangus, be jėgų, be energijos, be nuotaikos,
nuo skydliaukės hormonų mes esam smarkiai priklausomi visi. Toliau, kas dar gali provokuoti depresiją? Tam tikrų medžiagų stoka, pavyzdžiui, vitamino D didelis trūkumas, geležies trūkumas. Geležies trūkumas tai iš viso labai populiaru, aš pastoviai apie tai kalbu. Ta prasme, tai yra labai populiari būklė, labai paplitusi būklė, apie kurią dažniausiai neįtariama. O geležies stoka tai yra smegenų hipoksija, lygybės ženklą galim dėti. Smegenų hipoksija, tai atitinkamai visi psichologiniai ir psichiatriniai ir kiti pokyčiai. Panikos būklė, jeigu stoka, nuotaikos nebuvimas, labai dažnai depresinis žmogus būna priedu ir anemiškas. Toliau, depresija gali būti kitų lygų palydovė. Pavyzdžiui, Alzheimerio lyga, Parkinsono lyga, labai dažnai komplekte, taip sakant, prie visų kitų bėdų atneša ir depresinė būklė. Dažnai pasitaiko sezoninės depresijos. Mano draugas vienas turi rudens depresiją. Kai trumpėja dienas, kažkur lapkričio mėnesį, jam prasideda depresija, bet kadangi jis pakankamai suaugęs vyras, jis jau žino, kas tai yra, ta prasme, jis tiesiog žino, kad reikia tą laikotarpį išgyventi. Aš, pavyzdžiui, gyvenu su pavasario depresija. Va dabar yra man pats tas laikas, kai išryškėja saulė pavasarinė, bet dar nėra žalės ir nėra lapų medžiuose. Ir man nuo to genda nuotaika. Bet aš tą žinau, aš žinau, kad tai praeis, ramiai gyvenu, žinau, kad tai yra sezoniniai pokyčiai. Prie jų tiesiog reikia priprasti, prisitaikyti ir aišku, tokių smulkmenų nereikia gydyti antidepresantais. Reikia dirbti su savim. Toliau, vaistų šalutinis poveikis. Nu, pavyzdžiui, įmame netgi tą pačią Parkinsono lygą, yra pagrindinė jos gydymo priemonė vaistas levodopa. Tai levodopos vartojimas sukelia kaip šalutinį poveikį depresiją. Arba labai dažnai depresija būna antidepresantų šalutinių poveikio. Nu, toks keistas dalykas. Vaistas, kuris turėtų gydyti nuo depresijos, sukelia depresiją arba pablogina depresinį būklę ir netgi gali privesti prie savižudybės. Pagal amerikiečių statistiką, aš nepamenu tiksliai tų procentų, nu, kažkur, sakykime, 70-80% savižudybių, tai žmonės, kurie vartoja antidepresantus. Galima, aišku, sakyti, kad jie nusižudė dėl to, kad sirgo depresija, bet kiti serga ir nenusižudo, ta prasme, šiaip vaistų anotacijose, visų beveik antidepresantų anotacijose, yra parašyta, kad vartojant tą vaistą gali atsirasti noras nusižudyti. Toliau, chroniškos intoksikacijos, nu, nekalbam apie kažkokį ten, sakykime, skrybėlių meistrą, kaip tai buvo prieš porą šimtų metų, kai skrybėlininkai turėjo dirbti su gyvsidabriu. Ir dėl to, sakykime, visiems žinomai pasakoj, Alisa stebuklų šalyje egzistuoja tas skrybėlininkas, tas personažas, kuris yra taip smarkokai pakvaišęs, būtent dėl to, kad visi skrybėlių meistrai tais laikais, dirbdami ilgus metus su gyvsidabriu, nukentėdavo nuo gyvsidabrio garų poveikio ir turėjo vienokio ar kitokio psichologinių ir psichiatrinių neurologinių sutrikimų. Bet labiausiai paplytis, mūsų mėgstamiausias, populiariausias nuodas, va aš čia parašiau formulę, C2H5OH. Tai yra etilo alkoholis. Ir etilo alkoholio vartojimas ilgą laiką ir pakankamai dideliam doziam gali privesti prie depresijos. Kaip minimum, tai bus priklausomybė. Ai, nu tai, o tai kur tu pas Juliją nori? Jūs išjungit mikrofoną, kas dabar kalba, nes jūs trukdot kitiem. O neužsidarys? Kažkas įjungęs mikrofoną. Neužsidarys? Vaikystės traumas, ta prasme, vaikystėje patirti kažkokie išgyvenimai, kažkokios psichologinės traumas, nu, kaip tai labai populiaru rodyti, ypač amerikietiškose filmuose, ne, nueina tam pas psichologą žmogus, ten šiaip pas psichologus labai priimta vaikščioti. Ir psichologas nuo ko pirmiausia pradeda? Nuo vaikystės. Pradeda ieškoti priežasties vaikystėje.
Dabar, mėlyjei, kokį gydymą mums siūlo mūsų medicina? Ogi mūsų medicina mums siūlo vartoti antidepresantus. Aš šitoj vietoj išsiplėsti nenoriu, aš tiesiog noriu priminti, kaip atsirado pasaulyje tokia nelegali, bet visiems, ko gero, žinoma medžiaga, kaip narkotikas kokainas. Ogi narkotiką kokainą išrado firma Boehringer, kuri iki šiol, tarp kitko, sėkmingai darbuojasi farmacijos rinkoje. Ir pradžioj kokainas buvo antidepresantas, tai buvo vaistas. Ir jis, patikėkit, labai gerai padėdavo. Nuotaika nuo jo būdavo puiki, veiklumas, minčių ryškumas, ten, mąstymo skaidrumas, viskas tai atsirasdavo ir tam tikri atstovai mūsų šou biznio, verslo, politikos ir taip toliau ir dabar taip gan reguliariai. Jį vartoja būtent tam, kad įgauti didesnį darbingumą arba geresnį nuotaiką. Bet kokainas buvo vartojamas visame pasaulyje plačiai, legaliai, parduodamas buvo vaistinėse, kaip antidepresantas, buvo labai efektyvus ir tik tai po 20 metų vartojimo prasidėjo suvokimas, kad tai yra narkotikas, nes jisai sukelia priklausomybę. Nu ir tada jis buvo uždraustas. Dėl ko aš apie tai pasakoju? Dėl to, kad dabartiniai antidepresantai iš tikrųjų mažai skiriasi nuo seno gero kokaino. Jie taip pat sukelia priklausomybę, jie taip pat yra legalizuoti legalūs narkotikai. Organizmas, vartojant antidepresantus, lygiai taip pat reikalauja didinti dozę laiks nuo laiko, kaip ir vartojant narkotikus. Ir lygiai taip pat ateina momentas, kai dozė tampa per didelė. Tik tai vartojant narkotikus, narkomanas perdozuoja ir miršta. Tai dažniausiai jų mirties priežastis, ne? O žmogui sergančiam depresija perdozuoti neleis gydantis daktaras, psichiatras. Nes jisai žino, kiek maksimum galima paskirti. Tada prasideda taip vadinamas lomkės liaudiškai, ne? Nes organizmas reikalauja daugiau, o jam neduoda. Ir toliau gali nutikti visokių negerų dalykų. Vat gali, pavyzdžiui, atsirasti tas nesuvaldomas noras nusižudyti. Taip kad aš pateisinu antidepresantų vartojimą. Jeigu, sakykime, depresijos priežastys yra iš tikrųjų neįveikiama ir nepataisama, pavyzdžiui, artimaus žmogaus netektis. Aš pateisinu tokiu atveju antidepresantų vartojimą, bet vartojimą trumpą laiką. Sakykime, neilgiau kaip mėnesį, nes dažniausia to užtenka, kad daug maž susivaldyti, atsigauti. Bet jeigu kalba eina apie vartojimą, ten, sakykime, kelių metų laike, kas yra labai dažnas variantas ir dar skiria po kelis antidepresantus, nes to pirmo dozės didinti neįeina, o žmogui blogai, reiškia, mes pridėkim dar vieną narkotiką priedo ir vartokim du narkotikus tol, kol organizmas neišreikalaus ir antrą narkotiką maksimalios dozės, nu ir taip toliau, žodžiu, visokių būna įvairių kombinacijų. Esu matęs moterį, kuri vartoja 6 antidepresantus vienu metu, tiesa, jinai jau sunkiai pajėdavo. Taigi, kai antidepresantas vartojamas ilgą laiką, jisai tampa eiliniu narkotiku. Jisai sukelia priklausomybę, jisai išbalansuoja psichiką visiškai ir antidepresantai turi krūvą šalutinį poveikį. Netgi, sakykime, priešlaikinis klimaksas. Svorio augimas ir taip toliau. Žodžiu, ten visko daug. O dabar einam prie to, kas iš tiesų padeda. O padeda, mylėjai, kaip ir su bet kuria lyga, priežasties pašalinimas. Ta prasme, jeigu tave muša alkoholikas vyras, tai trenk durim ir išeik ir baigsis depresija. Jeigu tave užknyso nemylimas darbas, susiras kitą darbą. Tikrai, kol esi gyvas ir dar judi ir rankos kojos vietoj, tai tikrai įmanoma. Nu, aišku, apie netiktis šitoj vietoj nieko negaliu pasakyti, nes, kaip sakiau, mirusio artimo žmogaus neprikelsi, bet geriausia, ką galima padaryti, sekant depresiją, pasikalbėti su savim, išanalizuoti, kas netenkina, kas apkartina gyvenimą ir padaryti pokyčius. Tai bus geriausias gydymas. Toliau bendravimas.
Aš šiaip nepamenu, pasakojau, nepasakojau, aš mėgstu apie tai šnekėti. Prieš gerą dešimtmetį Amerikoje buvo daryta tokia studija. Paėmė dvi grupės pacientų sergančių depresiją, nu ir padalino, reiškia, tą grupę per pusę, ir viena grupė gavo antidepresantus, kaip priklauso, o kita grupė gavo placebo, tuščias tabletės, be antidepresantų. Bet užtat ta antroji grupė buvo suburta į tokį, sakykime, būrelį pagal interesus, pagal pomėgius. Jie susitikdavo, bendraudavo, keliaudavo, sportavo kartu. Nu ir aišku, rezultatas buvo toks, kokį ir galima numatyti. Ta prasme, pirmoji grupė, kur žmonės vartoja antidepresantus, jie tik tai blogin, o antroji grupė, kuri antidepresantų nevartoja, rydavo tik tai tos placebo tabletės tuščios, be jokių antidepresantų, bet užtat bendravo, sportavo ir keliavo, ta antroji grupė dauguma žmonių pasveiko. Taigi bendravimas yra labai svarbu. Galų gale išsikalbėti, išsipasakoti, ir tai jau yra didelė pagalba, kad tave tiesiog išklausytų. Nu, jeigu dar yra bendrų temų kažkokių, tai yra fantastiškas vaistas nuo visų psichologinių negalavimų. Fizinis krūvis. Moksliškai yra įrodyta, kad geriausia priemonė nuo depresijos, geriausia priemonė pagerinti nuotaiką, tai yra išeiti pasivaikščioti grynam ore, greitų plačių žingsnių, kad suprakaituotų, sudrėktų nugarą. Eiti tol, kol per nugarą jau pradės varvėti prakaitas. O čia yra pati ta dozė fizinio krūvio, kuri geriausiai padeda, kuri yra būtina, sergant depresiją, ir tai yra labai gera priemonė, labai gerai padeda. Toliau, teigiamos emocijos, bet kokios, ne, nu, tiesiog paieškoti, nors ir sako, kad sergant depresiją niekas džiaugsmą neatneša, paieškoti, kas tą džiaugsmą atneš, o gal jūs tiesiog senokai nieko nedarėt savo malonumui, grinai dėl savęs. Kažkas iš žvejybą nevažiavo 10 metų, kažkas braškių nevalgė, kažkas ten, nu, nežinau, spektaklį nebuvo, žodžiu, teigiamos emocijos. Toliau, vaistažolės. Nepamirškim, kad yra platus arsenalas vaistažolių, pasiflora, valerijonas ir taip toliau. Ir visos jos iš tikrųjų gali padėti, o bent jau nepakenks. Trūkstamų medžiagų atstatymas. Čia mes grįžtame prie anemijos, prie D vitamino. Ne? Jeigu trūksta geležies, nieko jūs nepagydysit, nei fizinis krūvis, nei bendravimas, nei antidepresantai nepadės, kol neatstatysi geležies. Jeigu tai yra vaistų šalutinis poveikis, tai vaistus reikia nutraukti arba pakeisti, jeigu įmanoma. Intoksikacijos šalinimas. Jeigu tai yra alkoholinė depresija, tai reikėtų šiaip ne taip atsisveikinti su alkoholiu. Nu ir mūsų life balansas, kuris iš tikrųjų galiu paliūdyti, nes tokių pacientų turėjau pakankamai daug ir jų ateina, ir tik daugėja, ir mes praktiškai visada turim labai gerą efektą, pavyksta žmogų netgi nuimti su laiku nuo antidepresantų. Tas, aišku, nedaroma per vieną dieną, gink dievę. Jūs įsivaizduokit, žmogus priklausomas nuo narkotikų, nuo legalių, perkamų vaistinį, bet visgi nuo narkotikų. Ir jeigu iš karto mesti vartoti, nustoti vartoti, kas bus? Lomkės, liaudiškai kalbant. Taigi ten reikia pagal schemą mažinti dozę, žodžiu, yra reikalų, nesigilinsiu. Bet tikrai su life balansu galima atsisakyti antidepresantų. Ir labai sėkmingai gyventi ir gerai jaustis. Vat, pavyzdžiui, programa depresija yra tikrai labai galinga. Ir tarp kitko, tokia pastaba, nebūtina ją naudoti vien tik sergant depresiją. Jeigu jūs šiaip neturit nuotaikos, kažkas negero įvyko, kažkas neduoda ramybės, oras nepatinka, saulės mažai, ten lietus lyja. Jūs įsijunkit tą programą, jūs už kokių 15 minučių pajausit, ant kiek lengva pasidaro kvėpuoti, tiesiog nuo pečių nuslenka kažkoks tas svoris, kuris spaudė prie žemės, ir pasidaro lengva. Netgi gerinant nuotaiką, šita programėlė yra labai gera. Nu, infekcinė, toksinė, čia suprantama, ne, čia jau, kur mes apie alkoholį kalbėjom ir taip toliau, ten, kur depresija sukelta intoksikacijos, tos dvi programos laisvai galima kombinuoti. Nu, ir vaistų, ir toksinė depresija, matot, mes irgi turim
Tai va šitos programos tikrai yra veiksmingos, bet nepamirškim, kad apie tai, ką, apie ką ką tik kalbėjom, kad reikia ten, jeigu yra būtinybė, reikia medžiagas atstatyti ir taip toliau. Dabar einam prie nerimo. Nerimas tai bloga nuojauta, įtampa, neramumas, kai laukiama vidinio ar išorinio pavojaus. Suprantat, laukiama, bet tu net nežinai, iš kur jisai ateis. Vat yra nuojauta kažkokia, nu, negera, neramu. Bet dėl ko nežinai? O čia yra tikras tas nerimas, patologinis. Nerimas yra pavojaus laukimas, kai pavojaus ištakos nežinomos. O baimė yra atsakas į atpažintą pavojų ar grėsmę. Ta prasme, pavyzdžiui, dabar tokie laikai, kad mes tikrai visi turim pagrindą nerimauti dėl savo šeimos, dėl savo šalies. Ir jeigu jūs jaučiat va, tokią nerimą, tai yra normalu, tai nėra kažkoks sutrikimas. Esat normalus, protingas, sveikas žmogus, yra priežastys, yra pavojus ir jūs dėl to nerimaujat. Bet jeigu jūs nerimaujat be priežasties, net nežinot nuo ko, nežinot kodėl, tiesiog va, taip negera. O čia yra jau tas psichologinis sutrikimas, apie kurį mes dabar ir kalbėsime. O šiaip, esant rimtai priežasčiai, kad jūs kažko ten, dėl kažko nerimaujat ar bijot, bet yra priežastys. Tai yra normali būsena. Nerimas. Psichologiniai simptomai. Grėsmės ir baimės jausmas. Padidėjęs dirglumas. Panika. Bloga nuojauta. Siaubo jausmas. Nerimastis dėl smulkmenų. Sumažėjusi dėmesio koncentracija. Nesugebėjimas atsipalaiduoti. Ir viskas tai neaišku dėl ko. Nu, vat, nu, kaip ir atsisėdė pamastai, nu, kaip ir namuose viskas gerai, ir darbė viskas gerai, ir sveikata nebloga, ir kaip ir saulė šviečia, lietus lyja, ir kaip ir viskas kaip ir neblogai, bet vat neramu, panika ima, labai reaguoja į visus dirgiklius, viskas ten dirgina, erzina, kažkoks mentnikis ten, sakykime, sujaudina iki ašarų, o čia yra nerimas. Kaip mes jį pamatysim mūsų diagramoje, Life Expertė profi, kaip mes jį pamatysim? Kaip taisyklė mėlyje, tai bus dominuojanti simpatinė nervų sistema. O tokie žmonės, jie yra užgymė su dominuojančia simpatinė nervų sistema, kuri yra, taip sakykime, kaip gazo pedalas, ne? Parasimpatinė stabdžio pedalas, o simpatinė gazo. Ir jie yra nuo gamtos jautrus. Jiems delnai prakaituoja dažnai, nu, vat, jie kažkaip susijaudina lengvai. Ir tokie žmonės, sudominuojančia simpatinė nervų sistema, jautresni žmonės nuo gamtos, jie dažnai ir puola į tą nerimo būsiną, į tą nerimo būklę. Tai vat, Life Expertė, jūs dažniausiai pamatysit tą nerimą kaip dominuojančią simpatinę nervų sistemą. Su kuo mes galim labai sėkmingai kovoti, life balansų pagalba. Tikrai labai padeda. Atskirai norėčiau kalbėti apie psichosomatiką. Jeigu depresija gali tiesiog imituoti pakankamai rimtas ligas ir gali taip žmogų apgauti, kad be medicininio ištyrimo rimto, ta prasme, net neįs atskirti simptomatiką visą bus, kaip minėjau, pavyzdžiui, infarktą. Tai nerimo atveju psichosomatika šiek tiek lengvesnė, bet irgi labai įvairi ir pakankamai nemaloni. Galvos svaigimas ir skausmas, smaugimo jausmas, burnos sausumas arba gumulas gerklėje, hiperventiliacija, ta prasme, žmogus daug, dažnai kvėpuoja, arba atvirkščiai pasunkėjęs kvėpavimas, kažkas spaudžia ant krūtinės, neina įkvėpti, vat kažkoks akmuo, kaip akmuo ant krūtinės. Krūtinės skausmas, širdies plakimas, nu, čia, sakykime, ne taip baisiai kaip prie depresijos, kur gali beveik infarktą patirti, nu, bent jau pagal visą savijautą. O čia nu, kažkaip širdelė kalatojasi, kažkaip jinai nerami, kažkaip vartosi. Tai irgi nebūtinai aritmija ir jūs nueisit pas kardiologą ir kardiologas nieko neras. Nes tai gali būti tiesiog nerimas.
virškinimo sutrikimai, nu, vidurius paleidžia, ne dažniausiai, kai žmogus labai dėl kažko sunerimsta, paleidžia vidurius. Pilvo skausmas atitinkamai. Sutrikusi lytinė funkcija. Nu, tai aišku, kokia jau čia lytinė funkcija. Jeigu tau neramu, tu automatiškai, net jeigu ir turėsi tokių minčių, tai tavo organizmas daugintis nenorės, nes daugintis organizmas nori, kai viskas gražu, ramu, kai palikonis turės garantuotą šviesią ateitį, o jeigu tau neramu, tai automatiškai ir visa dauginimosi funkcija sutrinka. Netgi nesąmoningai. Ir labai dažnai, ypač vyrams, impotencija gali būti nerimo pasekmė. Padažnėja šlapinimasis. Nu, čia irgi visi turbūt žino, kai susinervini, dėl kažko nerimauji, tai pradedi lakstyti į tualetą. Krūpčiavimas, nenustingimas vietoje. Šiandien turėjau kaip tik tokią pacientę. Vat jinai nenusėdi, jinai juda. Jinai netgi sėdėdama su elektrodais, su prie kompiuterio, prie Life Expert Profi, jinai juda, pastovi juda, trina kumščius į kelius, vat, nenusėdi jinai, nes jai nerimas. Arba atvirkščiai, įtempti raumenis, virpulys, drebulys, tokia įtampa per didelį. Nu, čia kitokia reakcija. Bendras silpnumas, greitas nuovargis, padidėjęs prakaitavimas, šaltkrėtis. Žodžiu, psichosomatinių simptomų yra krūva. Nu ir kągi mums siūlo medicina. O medicina, kaip taisyklė, esant nerimo būsinai, mums siūlo benzodiazepinus. Nuo paprasto seno bromazepamo leksotanilio, kuriam yra 100 metų ir kuris sovietiniais laikais buvo uždraustas dėl to, kad labai toksiškas vaistas. O dabar jį mums atvežė prieš porą dešimtmečių ir pateikė kaip naujieną. Ir mes visi labai sėkmingai tą bromazepamą leksotanilį valgom. Nu, arba naujesnis vaistukas, ksanaksas, iš tos pačios grupės benzodiazepino, skirtingai nuo leksotanilio, prie ksanakso labai greitai ir labai stipriai priprantama. Jau priklausomybė jisai sukelia kapitalinį. Tai praktiškai toks ir siūlymas. Ta prasme, šiek tiek silpnesnė negu antidepresantai, bet vėlgi tie patys legalūs narkotikai, prie kurių priprantama, atsiranda priklausomybė ir taip toliau. O kas iš tiesų padeda? O pirmiausia, mėlyje, padeda teisingas požiūris. Ta prasme, atsisėsk ir su savim pasikalbėk. Ar iš tikrųjų yra pagrindo nerimauti? Galų gale, žmogus tai yra pakankamai primityvus padaras, taip grubiai pasakysiu. Ta prasme, mes negalim numatyti pasekmes, mes negalim numatyti ateities. Ir jūs prisiminkit savo gyvenimą, kaip dažnai būna, kad kažkoks įvykis tau atrodo tragiškas, baisus, bauginantis. O iš tikrųjų praeina keli metai ir tu galvoji, tai buvo geriausias įvykis mano gyvenime. Pavyzdžiui, tave atleido iš darbo ir tu jautiesi nereikalingas ir ten poli ne tai, kad tai nerimo, poli į depresiją. Arba tu nerimauji dėl to, kad tave gali atleisti iš darbo. O paskui, kai jau tu to darbo netekai ir susiradai kitą veiklą, ir tu galvoji, o iš tikrųjų, taigi buvo geriausias įvykis mano gyvenime, kad mane iš to darbo atleido. Tai vat, kadangi žmogus negali numatyti ateities, nėra pagrindo nerimauti, nes mes galim spėlioti, kaip bus, o kaip iš tikrųjų bus, nuspręs kas? Dievas. Ir šitoj vietoj labai padeda tikėjimas. Labai padeda. Šiaip bažnyčiai pabūti, su kunigu pabendrauti, su savo mintimis pabūti, pasimelsti. Tikintis žmogus gyvena žymiai ramiau, negu netikintis ateistas. Nes ateistas įsivaizduoja, kad viskas, kas vyksta pasaulyje, guli ant jo pačio pečių. Viskas priklauso tik nuo jo. O tai yra netiesa. Nuo žmogaus, atskiro žmogaus, labai labai nedaug priklauso. Yra krūva visokiausių aplinkybių ir galų gale kitų žmonių. Ir kur kas sveikiau
suvokti, kad yra aukštesnės jėgos, kurios reguliuoja praktiškai visus procesus. Vieni sako, kad tai Dievas, kiti, kurie ten, sakykime, nori būti modernus, sako, kad čia visata. Šiaip ar taip reguliuoja tavo gyvenimą ir geriau žino, kaip tau bus geriau. Todėl ir yra ta sena patarlė, kad nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Toliau, vaistažolės. Vėlgi pasiflora, valerijonas, taip toliau, ten pilnos vaistinės dabar tuo augalinių preparatų ir jie iš tikrųjų padeda. Jie iš tikrųjų padeda ir visiškai nekenkia. Sveikas gyvenimo būdas. Ta prasme, sportas, judėjimas, režimas. Atskirai išskyriau mitybą. Kodėl atskirai mitybą išskyriau? Todėl, kad yra konkrety rekomendacija. Jeigu jūs kamuoja nerimas, reikėtų sumažinti angliavandenį, ypač saldumyną. Nes tai yra būtent vat, tie maisto produktai, kurie išbalansuoja nervų sistemą. O jeigu ant nakties jūs prisivalgysit saldainį arba šokoladą, tai jūs iš viso neužmigsit. Nes kuo aukštesnis kraujo cukrus, tuo organizmui didesnis nerimas. Nes jisai tą cukrų turi sudeginti, kažkur padėti. Jis, aišku, jį paskui paslėps, padės kaip ribaliuką. Kažkur ten jums ant šoniuko, ar ant pilvuko, ar ant užpakaliuko kažkur susandėlios tą cukrų. Bet kol jisai neužsiima to sandėliavimu, jisai vis turi vilti, kad jeigu jūs pavalgėt ir gavot daug gliukozės, kad jūs dabar bėgsit kažkur toli, keletą kilometrų ir ta gliukozė jums sudegs. Jums dėl to turbūt ir reikėjo tų saldainių prisivalgyti. Nu ir tik tai paskui, kada jisai supranta, kad šansų nėra, kad jūs niekur nebėgsit, kad jūs gulėsit prie televizorius, tada jisai pradeda ieškoti, kur tą gliukozę paslėpti ir paverčia ją riebalais. Bet kol jisai masto, kol jisai tikisi, kad jūs visgi bėgsit, tai būna pakankamai neramu. Toliau, labai svarbi rekomendacija, ypač šiais laikais, eliminuoti, sumažinti iki minimumo televiziją ir ypač soctinklus, kokį Facebooką, Delfi ir taip toliau. Ten ir sveiką žmogų gali išvaryti iš proto. Ir visa dabartinė žiniasklaida, jinai specialiai taip ir kūrėma, taip ir daroma, kad kuo labiau išbalansuoti žmogų, išmušti iš pusiausvėros, išbalansuoti jam nervų sistemą. Aš dabar nesigilinsiu, kodėl tai daroma. Jūs turbūt ir patys galit išmastyti, kodėl taip daroma ir kam tai naudinga, bet nu, tiesiog yra faktas. Faktas, kaip sakant, kaip blinas. Prisiminkit nemirtingą filmą Šuns širdys arba knygą, kas skaitė Bulgakovą. Ten yra momentas, kai profesorius Preobraženskis daktarui Bormentaliui sako, daktarė, jokių būdų neskaitykit prie vakarienės sovietinių laikraščių. Tas sako, tai profesoriau, tai kitų dabar nėra. Neskaitykit jokių laikraščių, tai labai kenkia organizmui. Tai tais laikais buvo laikraščiai, dabar yra kompiuteris, internetas, socialiniai tinklai ir taip toliau. Jeigu jūs esat silpnesnių nervų, jeigu jūs linkis nerimauti, pabandykit kelias dienas pagyventi visiškai be žinių ir be socialinių tinklų, ir jūs pamatysit skirtumą. Nu ir life balansas, kaip visada, ką mes galim padaryti su life balansu. Ogi yra programų, labai gerų. Būtent nerimui. Nerimas ir atsipalaidavimas, šiaip nerimas. Nerimas ir nekokybiškas miegas, ten kur šalia eina miego sutrikimai. Ir tos programėlės tikrai puikiai veikia. Naudokitės. Dabar nemiga. Irgi labai populiarus dalykas. Bet nemiga tai ne tik ta būsena, kai visiškai negali užmygti. Matot, nemiga yra miego sutrikimas, dėl kurio kyla sunkumas užmygti. Aha, šitą mes visi žinom. Nakties pradžioje. Negebėjimas pratesti miego nubūdus, nes kiti pabudiniai ir vaikšto iki ryto. Ar ankstesnės nei planuota pabudimas ryte. Dar žadintuvos nesuskambėjo, ar jūs jau pabudot. Nepailsėjęs, bet miego kaip ir nenorit, užmygti negalit. Maždaug vienas iš trijų žmonių bent kartą gyvenime yra patyrę ūminį nemigą. Nu, ta prasme, kai vienkartinis toks nesugebėjimas užmygti, laikė ten, sakykime,
vienos dienos, vienos nakties ar ten kelių. Žodžiu, trumpalaikės epizodas, nu aš manau, kad netgi čia truputį sumažintas, sakykime, tas procentas, aš manau, kiekvienas yra tą patyręs. Dėl kažkokių priežasčių ten, dėl kažkokio įvykio rytojus jaudinančių labai. Taip, kad nepavyktų užmygti bent vieną kartą, taip yra buvę visiems. Bet mus domina daugiau lėtinį nemigą. Tai yra sunkesnis sutrikimas, kuris gali stipriai paveikti mūsų gyvenimą. Kai žmogus negali miegoti savaitėmis ir mėnesiais ir keletą metų ir negali užmygti. Bent jau negali užmygti be vaistų. Kas yra simptomai, kokie yra? Sunkumas užmygti, dažni pabudimai naktį, ankstyvas nubudimas ryte, nuovargis, nuotaikos sutrikimai, padidėjęs dirglumas. Aha, matot, yra daug bendro tarp nemigos ir nerimo. Ta prasme, vienas kitą gali provokuoti. Padidėjęs mėguistumas dieną. Nu, aišku, kaip tu nebūsi mėguistas dieną, jeigu naktį tu nemėgoji. Bet čia yra nemiga. Mes kalbėjome apie nemigą. O yra dar miego sutrikimai. Miego sutrikimai. Pavyzdžiui, kvėpavimo sutrikimai miego metu. Apnėja. Knarkia žmogus paskui. Ir iš viso nustoja kvėpuoti. Ne? Turbūt matė tokią situaciją. Žmonos kokios ten. Savo vyrus matė. Ypač, kai tie vyrai ant nakties išgeria porą butelių alaus ar kažko stipresnio ir va tada apnėja. Pasireiškia kaip taisyklė. Ne šiaip knarkimas, o sustoja kvėpavimas. Nu ir aišku, tas trukdo mėgoti, nes deguonies trūksta smegenim. Miego ir budravimo ritmo sutrikimai. Nu čia daugiau, ko gero, jaunimo problema. Sėdi visą naktį, žaidžia kompiuterinius žaidimus, ar ten bendrauja per kokią nors bendravimo programą ir sumaišo, taip sakant, dieną su naktim. Tai va čia irgi miego sutrikimas, kai susimaišo dieną miega, naktį nemiega. Patologinė mėguistumo sutrikimai, narkolepsija. Pakankamai retas dalykas, bet būna. Ta prasme, nežinau, ar teko matyti, yra žmonės, kurie gali vos ne eidami, ar ten kur nors stovėdami, sėdėdami, staiga užmygti, išsijungti tiesiog. Tai čia vadinama narkolepsija. Parasomnijas, naktinis vaikščiojimas. Jeigu einate į tualetą, nesiskaitė, tai nėra parasomnė. Judesių sutrikimai miego metu, neramių kojų sindromas. Vat čia šitoj vietoj pasakyčiau, kad bent vienas iš trijų žmonių ir bent kartą gyvenime yra ta patyrės. Kai tu nerandi vietos kojom, kaip nepasisuktum, kaip neatsigultum, tu turi vėl ir vėl vartytis, nes... Ar tai nežulys? Ne, tai nėra nežulys. Skausmas, tai nėra skausmas. Tiesiog tu nerandi vietos. Čia yra neramių kojų sindromas. Tai įsivaizduokit, jeigu jūs bent kartą patyrėt, sakykime, vienkartinai va tokį dalyką, galbūt pervargęs, galbūt ten po kažkokio alkoholio vartojimo ir pavargęs. Nu, visokių variantų būna. Gal skysčių pritrūko vasarą. O yra žmonių, kurie tą neramių kojų sindromą jaučia kiekvieną naktį ir visiškai negali dėl to miegoti. Čia yra, aišku, pakankamai baisu. Dabar, o kas gali paskatinti miego sutrikimo atsiradimą? Nes nu, gali būti ir priežastys. Pavyzdžiui, nebūtinai ten apnėja, ne, knarkimas ir sustojęs kvėpavimas, laikinai sustojęs kvėpavimas. O pavyzdžiui, jūs alergija. Tuo momentu turit. Žydė kažkokie augalai ir jums užgulta nosis. Peršalimas, nu tai sloga, aišku, kad sloga trukdo miegoti, nes normaliai kvėpuoti neįeina. Nuolatiniai skausmai, vat labai dažnai paklausė paciento, ar jūs gerai miegat. Sako, šiaip aš miegočiau gerai, aš miego noriu, aš užmiegu, bet vat kadangi skauda tą nugarą, ar skauda sąnarius, ar skauda galvą, tai vat dėl skausmų miegoti negaliu. Dažnas šlapinimasis nakties metu. Nu, čia, aišku, nesiskaito, jeigu jūs iš vakaro ten išgėrėt didelį puoduką arbatos arba pieno ir naktį du kartus atsikėlėt ir atšlapintis. O būna, kad žmogus vaikšto vos ne visą naktį pirmin atgal. Čia, aišku, yra
tam tikrų sutrikimų, nebūtinai prostata, kaip iš prostamolo reklamos, nors tas irgi vyrams įtakoja, vyresniamžiaus vyrams. Būna hormonų sutrikimų tam tikrų, o būna, žinokit, ir cukraligė. Prie cukraligės noris išlapintis, bet prie cukraligės žmogus ne tik šlapinasi, bet yra ir troškulys. Jisai nusišlapina ir turi atsigerti. Nes tokiu būdu organizmas cukrų bando išplauti, iš kraujo. Tai va, taip kad dažnas šlapinimas jis, aišku, irgi trukdo miegoti. Stresas ar nerimas. Nu, kaip kalbėjome, kad nerimas ar nemiga vaikšto kartu. Nu, ir dar pridėčiau vieną punktą – maži vaikai. Irgi mamytėm neduoda miegoti ir paskatina miego sutrikimą. Taip, tai jinai miegotų, bet kadangi vaikai reikia keltis maitinti naktį, tai jinai nemiega. Ką mums siūlo medicina? Medicina siūlo migdomosius. Dabar jų daug prigaminta ir tokių ir stipresnių, sunkesnių poveikio ir lengvesnių poveikio, kur ten, sakykime, ant rytojaus nesukelia mėguistumą, bet užtat tu tą tabletę nurijęs iš karto turi griūti į lovą ir laukti to mėgelio, nes jeigu truputį pavaikštė, jau tas vaistas nesuveiks. Įvairių dabar yra. Nu, ką galima apie juos pasakyti? Jeigu žmogus visiškai negali mėgoti, tai yra baisu. Ta prasme, tai visiškai išbalansuoja ir psichologija, ir psichika, ir nervų sistema. Ir jeigu nėra kitos išeities, niekaip nėra kitos išeities, aš pateisinu migdomųjų vartojimą ribotą laiką. Iki mėnesio, sakykime. Nes jeigu jūs imsitės papildomų priemonių, apie kurias mes dabar kalbėsime, tas vaistas padės miegą subalansuoti ir toliau bus galima be jo apsieiti. Bet jeigu jūs nieko nedarot, nieko nekeičiat, priežastys nemigos niekur nepasišalina ir jūs norit ant tų vaistų gyventi visą likusį gyvenimą, kaip narkomanas, kiekvieną vakarą užmigti tik su tabletė, nu, aišku, pasiekmės bus negeras, tikrai. Taigi, kas iš tiesų padeda? Mėlėjai, pirmiausia, režimas, keltis tam tikrų laikų, gultis tam tikrų laikų, nenaktinėti ir atvirkščiai ketvirtą rytą ten nesikelti. Žodžiu, organizmas pripranta prie tam tikro režimo ir tai yra pagrindas. Toliau, pirminės lygos kontrolė. Ta prasme, jeigu jums neleidžia mėgoti prostatos hiperplazija, jeigu neleidžia mėgoti sanarių skausmai, jeigu neleidžia mėgoti cukraligė, reikia tvarkytis su tą pagrindinė lyga, kuri trukdo mėgoti. Tada ir miegas atsistatys. Toliau, fizinis krūvis. Žinokit, būna, ateina vyresnio amžiaus žmonių, kurie sako, aš prastai miegu. Pradedi klausinėti, pradedi bendrautis ir klausia, o ką jūs veikia dieną? Nu, dieną aš televizorių žiūriu dažniausia. O nebūna, kad prie televizorius jūs užmėgat. Nu, būna, aišku, ten sėdi ir nepastebi, kaip užmėgai. Paskui vėl pabudai, vėl televizorių žiūri. Ta prasme, jūs įsivaizduokit, žmogus nejuda. Žmogus pamėga šiaip ne taip, nu vis tiek kažkiek pamėga dieną. Organizmas nepavargęs. Organizmas išsimėgojęs. Nu tai kaip jisai gali mėgoti naktį? Nu jisai irgi nesupranta, ko iš jo norima. Taigi žmogus tai nėra kažkoks lokys, kuris gali visą žiemą išmėgoti. Žmogus negali mėgoti visą parą. Ir vėl mes grįžtam prie ko? Prie režimo. Režimas ir fizinis krūvis. Tai vat tokiam žmonėm dažniausiai ir duoda aš tokios rekomendacijas, bet jie kaip taisyklė būna tinginiai. Ir geriau nueina pas šeimos daktarą ir paprašo tablėčių. Tokia liūdna realybė. Toliau, vaistažolės. Vėlgi, nuo valerijonas iki ten begalybės, visokių dabar yra vaistinėse. Labai noriu pagirti lietuvišką farmacijos pramonę. Iš tikrųjų, dabar ir lietuviai, ir lenkai gamina pakankamai nemažą kiekį, o tokių visiškai nekenksmingų ir pakankamai efektyvių augalinių preparatų. Ir naudokite su sveikata. Nu, arba kėlės kažkokios raminančios, iki kapsulių tablečių, viskas tai yra puiku. Ir tikrai labai dažnai veikia efektyviau už cheminius vaistus ir nekenkia. Toliau, sveikas gyvenimo būdas. Nu, čia jau taip bendrai paėmės.
ir judėjimas, ir grinas oras. Mityba, vėlgi atskirai išskirta, ir vėlgi tas pats punktas – angliavandeniai. Kaip minėjau, jeigu jūs ant nakties prisivalgysit saldainių arba šokolado, kraujo cukrus sukils ir labai didelė tikimybė, kad jūs nelabai užmigsit. Vėlgi tas pats punktas – eliminuoti, sumažinti, geriau atsisakyti, jeigu jau turit tokių problemų, kaip nemiga, atsisakykit televizijos, ypač žinių, socialinių tinklų ir naujienų. Ir tikrai situacija pagerės. Nu ir dabar life balansas. Life balansas. Turim įvairių programų. Aš čia visų negalėjau įkelti, bet kairiai pusėje galit pamatyti, kairiai pusėje visos matosi. Miego sutrikimai, antistresas, miego reguliavimas. Tikrai, tikrai visos veiksmingos. Tikrai visos veiksmingos. Dabar prie tų, sakykime, pagrindinių ligų, kurios išprovokuoja miego sutrikimus. Jeigu jums yra alergija, sloga, jeigu jums skauda sąnarius, jeigu jūs visą naktį bėgiojate tualetą dėl prostatos gerybinės hiperplazijos. Taigi nepamirškit pridėti ir šitų programų. Kontroliuojant lygą mes atitinkamai kontroliuosim ir miegą, nes ta lyga mums mėgoti trukdo, nedoda. Grįžtant prie augalinių preparatų, prie papildų, prie visų augalinių preparatų iš vaistinės, nepamirškit, kad jūs galit labai tiksliai nustatyti, kas jums tinka, kas netinka, kas padės, kas nepadės. Nes mes turim Life Expert Profi, o Life Expert Profi turi galimybę testuoti preparatus. Nuo kosmetikos ir dantų pastos iki netgi cheminių vaistų, kurio aš nemėgstu, nu, bet kartais yra būtinybė ir tenka rinktis vienoks ar kitoks. Life balansas šitoj vietoj puikiai gali padėti. Labai akivaizdžiai matosi skirtumas. Naudokitės tiesiog tą automatinę funkciją, kur ten žemiau pavažiavus yra vaistinių preparatų testavimas. Ta prasme, ten, kur rodo procentai, kiek jis yra efektyvus, ir orientacijai tokiai bendrai to pilnai pakanka. Aišku, jeigu tai giliau žiūrėti, reikia žiūrėti pagal diagramą, pagal atskirius organus, bet jums čia gilintis nebūtina, jūs galite naudoti tą automatinį funkciją, jinai tikrai pakankamai gera ir tikrai jums nepasiūlys to, ko nereikia. O jeigu pasiūlys ir sakys, kad gerai, tikrai bus gerai. Nu ir jeigu yra situacija neaiški, jeigu nesusitvarkot patys, nepamirškit, kad yra galimybė nuotolinės diagnostikos, nesvarbu, kur jūs esat, ar jūs esate Airijai, ar Anglijai, ar Amerikai, aš dirbu su visu pasauliu ir su Arabų Emiratais, ir su Amerika, ir su Anglijai, ir su Airijai. Visur, kur yra mūsų žmonių, visur, kur yra lietuvių, kreipiasi žmonės, kas turi Life Expert Profi. Life Expert Profi turi galimybę nuotolinės diagnostikos, mes susijungiam per internetą ir aš tą žmogų ištestuoju, nuskanuoju lygiai taip pat, kaip ir sėdėdama šalia kabinete. Taip, kad jeigu toks poreikis atsirastų, jeigu patys nesusitvarkot, jūs visada galite kreiptis, o čia mano koordinatės. O dabar ačiū už dėmesį ir klausimai. Galit į čatą užduoti klausimus, o aš atsakysiu.